Labas vakaras, Betsafe Lietuvos krepšinio lygos reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos ir šiandien mes keliamės į Pasvalio pieno žvaigždžių areną. Ir nevo Jonas Gilonas įprastai jis buvo, galima sakyti, vienas svarbiausių komandos žaidėjų, o čia netaiklus metimas atkovojo kamuolį, bet nepataikė. Zigmantavičius, Julius Jucikas pataiko iš baudos aikštelės. Zigmantavičius prižiūri Bičkauskį, nueina Jucikas paskui Dovį, Dovis gerą perdimą atlieka į kampą, metimas iš toli ir jis yra taiklus, pataiko Grigornas Vuskičius. Pataiko 33% tritaškių, dabar jo metimas netaiklus, atkovojo kamuolį Jucikas ir taškai krepšyje savo komandos taškus ir išsimetė jau šiame mače 5 metimus. Taiklus metimas iš tolėliau, pataiko Zigmantavičius. Kaningemas atakuoja iš pusiau krašto ir dar kartą pataiko Jaredas Kaningemas, vieno žvaigždžių komandos lyderių, praėjusį sezoną žaidė Sibet ekipoje ir žaidė savo vieną geriausią karjeros sezoną. Sustinku. Talkina Ramūnui Cvirkai, perdimas į pusiau krašto, metimas iš toli pasiekė, tikslą pataiko Evaldas Šuškus. Zigmantavičius į kampo, metimas iš toli ir jis yra taiklus, pataiko iš toli. Šeškus žaidžia iki galo ir du taškai su pražanga, pataiko. Įmeta kamuolį čia Mojauskai, Mojauskas turi prieš save žemesnį varžovą, bet štai taip pritraukė prie netose. Zigmantavičius, Kaningemas, Furmanavičius, Vaitkus ir labai geras įkirtimas taškai krepšyje. Na ir vėl Bičkauskas paskutinė taka pirmoje mačo dalyje. Mojauskas, geras perdimas į kraštą, geretas iš toli ir dar vienas taiklus tritaškis. Puikus, vėl tradiciškai Jeffrey Geretas, kalbėjo jis su teisėjais, kaip reikėtų teisėjauti ir ką reikėtų daryti kai kuriuose situacijose. Čia prasiveržimas pro dešinę, metimas nuo lentos. Ginas Pocevičius, Kuksikas, 10 sekundžių atakai. Kuksiko geras perdimas, puikus įkirtimas be kamuolio čia. Šulskis buvo ten Edvinas Šeškus, Šulskis pabandė atlikti perdimą, bet vėl nesėkmingai, dar viena klaida, greita ataka, Zigmantavičius į kampą, Kuksikas po pagavimo atakuoja, pataiko tritaškį, geretas, įmetamas kamuolys Bičkauskui ir labai gera Zigmantavičiaus gynyba, greita ataka, 3-3, Zigmantavičius, jo 2 žingsnis atgal ir dėjimas iš viršaus, Marginas užtvara. Dešinė pusė Watsonas, perdimas į baudos aikštelę, čia Mojauskas pagauna kamuolį, lieka 3 sekundės atakai, metimos ir taiklus. Pataiko Aurimas Mojauskas, Usikas, Latvijos atsakė į Latvijos taiklų metimą. Laksa dar kartą pataiko tritaškį, Martinas Laksa. Ten Evaldas Šaulys kamuolį prisima, gera užtvara, kurią stato. Pocevičius tritaškis ir pataiko Richardas Kuksikas. Dovi Bičkauski, Šaulys turi prieš save Watsoną, reikia galvoti apie metimą, po driblingo metą ir pataiko Evaldas Šaulys. Ir šiandien, jeigu yra prieš Martyną Pocevičių, Goranas Guskičius naudojasi savo ūgio persvarą, prieš Juciką kur kas sunkiausių žaisti, o čia pataiko tritaškį Kuksikas. Guskičius. Gendopas, Gendopas skirtas Laksai, Laksa nemeta, Vuskičius, Gailau ir taškai krepšyje puikiai, viskas kaip iš natų. Pasvalyje Kaningemas gražina kamuolį į žaidimą. Ir tai yra techninė pražanga Jeffrey Geretui. Martynas Pocevičius gauna perdavimą, čia Jaredas Kaningemas prabėga ir Pocevičiaus dėjimas iš viršaus. Gražina kamuolį į žaidimus į bet, greita ataka, Bičkauskis, perdavimas atgal ir mes žaisime pratesimą. Žino, galbūt pasvaliečiai būtų iškovoję pergalę taškų. Jaredas Kaningemas tapo užtvarą Pocevičius, Kaningemas iki galo ir taškai. Su kamuoliu nevengia pats veržtis atlikti perdavimo rungtynių pabaigoje. Čia geras perdavimas Pocevičiui ir Pocevičius išsisuka, pataiko mažas. 17 pergalių ir 14 nesėkmių. Richardas Kuksikas meta iš labai toli ir pataiko Richardas Kuksikas. Taškai bus įskaityti. Prasižengus pasvaliečiams dar ir būtų galimybė, bet jie to net nedaro. Tad 198, toks yra galutinis rezultatas ir Jonavos Sibet pasiveja Uniclub Casino Juventus.